Gerbiamas rektoriau, profesūra, mėly studentai, studentų tėvai ir artimieji, pradėsiu nuo to, kad žiūriu jūs ir pavydžiu. Ir pavydžiu ne tokių baltų pavydų, apie kurį reikėtų kalbėti per šitą šventę, aš pavydžiu juodų pavydų. Nes aš žinau, ką jūs veiksit šią vakarą. Ir aš žinau, ką aš veiksiu šį vakarą. Jūs švesit, o aš sėdėsiu prie savo magistrinio darbo ir galvosiu, kodėl jis taip lietai rašosi. Nes aš vis dar studentas, o jūs be 5 minučių absolventai. Ir štai čia yra tas didelis skirtumas, dėl kurio aš jums tai pavydžiu. Prezidentas Jonas Fitzgeraldas Kennedys yra pasakęs, šalies nacijos valstybės progresas negali būti greitesnis nei išsilavinusių žmonių progresas joje. Ir tai yra visiška teisybė. Ir po valandos, po 2 mūsų valstybės progresas taps dar didesnis, dar greitesnis, nes jūs prisijungsite prie absolventų, prie žmonių turinčių aukštą išsilavinimą, prie žmonių turinčių diplomą, bet gerokai svarbiau, prie žmonių turinčių žinias. Ir išnaudokite tas žinias kaip ginklą, išnaudokite kaip tą džedajų šviesos kardą, siekdami savo geresnės ateities, nes siekdami savo geresnės ateities, savo gerovės, jūs prisidėsite ir prie mūsų valstybės gerovės. Tai yra neišvengiama ir tai yra įrodyta. Jūs esat laisvės karta, jūs esat nepriklausomybės vaikai. Jūs neturėtumėte ir neturite ribų. Ir štai šios žinios, ir štai šie diplomai tik padės dar labiau tas ribas naikinti, dar labiau jums eiti į priekį. Ir galbūt pasikartosiu tai, kas jau buvo girdėta, bet mano didžiausias palinkėjimas jums, nebijokite klysti. Klyskite. Mėlyjei, klyskite kiekvieną dieną, bet darykite. Mokykitės iš savo klaidų ir eikite į priekį. Tik taip mes kartu galėsime sukurti tą Lietuvą, kurioje mes norime gyventi. And to the foreign students who are also graduating here today, my sincerest congratulations. When you stand today, shoulder to shoulder, to your counterparts in Lithuania, I hope that you enjoyed your time in our country and that you'll take this diploma and forge your future wherever you go. And you bring the excellent knowledge from this excellent university and excellent country. And to the students from which, as I know, the majority is from India, I would say, well, sorry for my Hindi, I'm pretty sure that my Hindi is much worse than your Lithuanian, but I would say, Bahut Bahut Badhayan. Kas teoriškai turėtų būti labai labai sveikinu. Aš tikiuosi, aš nepasakiau nieko nemandagaus. Ir pabaigai, aš kreipiuosi į visus absolventų artimuosius, į tėvus, į senelius, į gimines, kurie sėdite čia šioje nustabioje arenoje. Aš nebejoju, kad jaučia tą gumulą gerklėje, kad jūsų širdis tūksi ir tvenkėsi ašaros. Ir jos net nebejoju, kad dar labiau tvenksis, kai bus įteikiami diplomai. Jūsų paukščiukai išskleidžia sparnus. Leiskite jiems skristi. Leiskite jiems įgyvendinti pačias neįtikėčiausias, pačias keiščiausias idėjas. Leiskite jiems keliauti, leiskite jiems kurti, palaikykite juos. Leiskite jiems keisti pasaulį. Kada, jeigu ne dabar. Leiskite jiems skristi. Geros šventės, fantastiško vakaro, fantastiškos ateities ir vivat KTU. Ačiū.